draugas pakvietė mokintis į profesinio rengimo centrą. Mane visi atkalbinėjo, net. Ir man kažkaip tas atvirkštinis visai suveikė. Tu vo žiūrėkit, anais ir pasieks. Gamindamas maistą įdeda labai daug dušios. Man asmeniškai tai didžiausias būdas saviraiškai. Tai aš ir sėkiu tos vajonės, kad pasiekčiau daug virtuviai, o tada paprasčiausia daryčiau paprastą sumuštinių kavinikę.